Ačiū, girdžiu. Scenarijos autorius Zavalniukas, režisierius Pritkovas, dailininkė statytoja Sazonova, kompozitorius Tyčkinas. Filmą dubliavo Lietuvos televizija. Dubliažo režisierė Chadaravičiūtė, garso režisierė Paulavičinė, redaktorė Dubauskinė. Tekstą skaitė Jonas Kavaliauskas. Sveiki, gyvi. Prisistatyti, manau, nereikia. Šitoj salėje, matau, susirinkote gausiai. Tikriausiai kiekvienas mane pažino. Jūs puikiausiai žinote, kur yra mano baterija, kur ir kokie laidai. Bet ar nenorit paklausti, kaip ir kieno dėka aš atsiradau? O, istorija ilga, kelių amžių. Nu, kokį pradėti? Pradėsiu nuo senų laikų. Na, visi įdėmiai klausykite, įsivaizduokite, pavyzdžiui, akmens amžių. Tada žolės džiuvo, vaistinių nebuvo, o vaikučiai sirgo. Iš tikrųjų, kaip pašaukti mamą, negi nusiųsi jai telegramą. Suka galva neandertalietis, pats nežino, ką daryti, kur dėtis. Sugalvojo. Ar matote tą dūmų stulpą juodą, kažkur kažkam nelaimė ženklą duoti? Ką aš matau, jau nereikia man ir sakyti. Aišku, serga mano mažytė. Jūs paklausite, kaip ji taip viską atspėjo. Tai širdis jautrioji jai pašnabždėjo. Jei ne širdis, tai dūmai būtų tik ženklas buvęs. Ir nežinotų ji, ar serga kas, ar žuvęs. O štai Afrikoje, dar prieš 5000 metų, garsus negrų tamtamas perdodavo žinias kaip telegramas. Klausykite, tamtamas pranešantai, kad netoliese urkstamas piktai, aplink kaimelį masto žmogėdra, liūtas plėšrus, ir kiekvienas gali pakliūti jo nasrus. Už daugelio mylių tamtamas nuglys, ir jo gausmai išgirs vienišasis medžiotojas vardu Dramblys. Girdėti signalai prityrusiai ausiai, ir viską medžiokliai supranta puikiausiai. Ку-ку. Štai skelbia tamtamai, jau negyva žvėris, ir liūtas prieš rūnas žvėrių nebelys. Gyvenimas keitės be galo be krašto, kai žmonės sulaukė jau rašto. Я
jeigu pasiūsti žinę reikėjo, senosios Romos paštas garsėjo. Eikliausius duok žirgus, skubus pranešimas, kaip griausmas nudunda dviratis vežimas. Koks džiaugsmas, kad ir apsakyt sunku, sūnėno pasveikinimą prokuratorius gavo pačiu laiku. Sūnėnas rašo, kad už narsą ir uolumą paaukštinti jį žada. Koks malonumas, ir kad tuomet, kai baigs jau pūnų karą, su dėdėje išgers po vyno taurę gerą. Tos raidės patogumas, ant lapo viską matai. Mintis tiksliai tau perduota, aiškiai labai. Jaunasis išėjo į kryžiaus karą, jaunoji gaus laišką, žinia nedaro. Taip, nuo kojų nuvarė 10 arklių, o pavėlavo tik 40 dienų. Šimtmečiai eina lėčiau, metai bėga greičiau ir sparčiau, o paštą gabena vis kaip anksčiau. Bet štai 18 amžius taigus. Prancūzija. Ant stogo stovi žmogus. Prieš pusvalandį grįžo karys, laimėjo mūšį marsiliečių būrys, jau sumušti raiteliai nekenčiamo grafo. Štai pirmos žinios perduotos pirmojo telegrafo. Kaip greit išgirsti, sužinai, tik spėti, jų gyvenimas juda į priekį. Naujos technikos žingsnis spartus. 19 amžiui atkėlė vartus. Buvusiam menininkui taip jau žadėta, kelintą dieną valgo tik duoną sužėdėjusią kietą, visų pinigai striuka. Kaip užbaigt pradėtą į aparatą, morzai galvas. Viską nulems jam šitos minutės, pergalė ar pralaimėjimas. Taip gimsta išradimai didėjai, darbas ir kentėjimas. Slinko laikas, tas aparatas keitis, tobulėjo, bet pats principas išliko iki mūsų dienų. Kągi, ši čia išradėjai sekėsi kaip reta. O štai telefonas mums primena kitokį metą. Telefono žmogui reikėjo ir turime jį dėka išradėjo. Jūs tik pažiūrėkit, matote, kiek čia žmonių suėja. Paryžius,
Elektrotechnikos paroda 1880 pirmieji. Ai, ai, kokia grūstis, tai bėda. Ką te duoda, saldainius ar duona? Ne, parduoda bilietus į paviljoną. Alio, alio, vos girdėt gali. Iš proto varo. Jis dievagojas, kad jis Versalį. Iki ten 22 kilometrus plūkęs. Ne, tai stebuklas, negirdėtas stebuklas. Ir iš tikrųjų tai buvo stebuklas kadais, skriejantis balsas laidais. Bet dabar mes jau žinom, stebėtis gana, čia tik paprasčiausias magnetas ir virpanti membrana. Taip elektromagnetinius virpesius sukelti gali. O šie virpesiai sklinda labai toli. Štai stotyje, uoste ir gydykloj, milicijos skyriui, kurortos mokykloje, visur nuaidėjo alio skambus. Jis mums reikalingas yra ir bus. Прожусь, и наши лектувас, подеть кас нос арбангали, о веш, подевики, кричал щитокарве, курнур сышали. Каги, ир лакулуй, рейхту телефону, бет лайду не прикабинси при лектува шону. Ир лай вайка и юра ишплаукс бе криптес, Niekas laidų nuo jų lyg krantų nenuties. O ar negalima apsieiti be laidų? Galima, tarė profesorius Popovas, nėra kalbų. Kadangi jo sukurtas aparatas, pirmas radio imtuvas jau gaudė elektromagnetinės bangas sklindančias erdvėje. Darbais reiks įrodyti, kai oras pabiūro. Žiema štormas Baltijos jūroj, ledai sliuogia lūžta, rūščiausia drama, lekia jaudinanti radiograma. Ledlaužiai jermakai, šaukime jūs, į atvirą jūrą nuneš vėjus. Valio jermakui, nepabūgo ledų. Nuskrėjo žinios be laidų. Taip gimė pasaulyje ir šis amžiaus stebuklas radio ryšys. Jūs klausiate, kas jis? Trumpa kalba, kol kas tai tik mokyklos radistų pažyba. Ir vardas jo paprastas – Vasia. Perėjo šįmet tik į 7 klasę. Bet galbūt kaip tik jis – Po kiek ilgų metų išgirs balsą iš tolimųjų planetų. Aš nežinau, kas laukia radio, kokios kelionės, gal nauja ryšį, vadins kitaip žmonės. Na kągi, viską mums ateitis parodys. Bet kad bus naujovių, mano garbė žodis. Muzika
Na štai ir šios rimtos istorijos pabaiga. Tiesa, čia mano ultralinksma banga. O dabar viso geriausio dėkoju tiems, kas klausė.